Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien turim pašnekovą, su kuriuo dažniausiai pasišnekam vieną kartą per metus ir dažniausiai, kai būnam kokios nors keistose lokacijose, neišimtis ir šitas pokalbis, tai pristatau mūsų pašnekovą, burbuliuojančio Briuselio burbulo vyrėjas viso šito vyrimo proceso, kuris Facebook'e vyksta, Evaldas Labanauskas, žurnalistas, manau, taip reikia pristatyti. Sveiki. Taip, taip. Sveiki. Malonu. Ačiū, kad pakvietėt. Nu, kur jau. Mes čia tokiai, jau manau, tradiciškai turim šiek tiek pasikalbėti, kas ten vyksta. Ir galų galiam dabar tas laikas toks geras, kažkuria prasme, nes artėja ir NATO, žodžiu, rinkimai vidiniai, ir Europos komisija keisis, ir Europos parlamentas keisis. Tai matyti, koridoriuose, kuluaruose yra daug visokio triukšmo. Tai, tiesą sakant, vat norėjau užklausti, mačiau, kad buvo toks postas, kad Europos parlamento nariams, parlamentarams iš Lietuvos nestaigmena buvo Anušausko nuėmimas. Tai kas ten, žodžiu, per pokalbį vyko kuluaruose, ar, nežinau, prie kavos, kurie daleido tokias prielaidas daryti jau iš anksčiau? Oi, čia tikriausiai reikia europarlamentarų klausti. Čia taip politkorektiškai. Suprantu, yra, nu, buvo problema. Žinot, labai keista, turiu pasakyti. Vienaip politikas vertinamas Briuselį, kitaip politikas vertinamas Lietuvoje. Ir čia mes galim paimti Gabrieliaus Landsbergio pavyzdį, galime paimti Kaja Kallas, Estijos premjerės pavyzdį. Ir galim paimti to pačio buvusio ministro, jau dabar buvusio ministro pavyzdį. Ir jie yra visiškai skirtingi. Jeigu mes matome, kad buvęs ministras buvo ypač populiarus Lietuvoje ir populiariausias vyriausybės ministras, tai Briuselį, nu, daug dieve, kas nors jį žinojo. Bet tai čia, Evaldai, ar čia yra kalbos barjero problema, ar čia tiesiog žmogus buvo, nu, nesužibėjęs kitom prasmėm? Aš manau, kad viskas prasidėjo nuo kalbos barjero. Nu, matote, kai nebendrauji. Kai nebendrauji, kai prie jūsų prieina Stoltenbergas ir jūs bėgat ieškoti kažkokių krepštytis dokumentų, o jisai tik tai norėjo smoltoką, tai come on, guys. Čia iki tokio lygio, taip? Ir tai buvo, nu, visus tos, ką mes matėm, beveik 4 metus. Tai buvo taip, ir ne tik šį atvejį, žinai, aprašymas, bet jo, tai buvo jokių doorstepų, kur, kad, pavyzdžiui, žurnalistai sutinka ties NATO, ties Europos Sąjungos susitikimais, kad šitą ministrą išeina ir pasako, šiandien mūsų pozicija tokia, jūsų klausimai, taip, Lietuva mano, kad taip ir taip, ne, tokių dalykų nebuvo, buvo tik tai pokalbiai su Lietuvos žurnalistai, taip jis atsakydavo, žinoma, kiek atsakydavo, čia visada toksai klausimas, subjektyvus, nes visados jis gali pasilėpti po karinio NATO paslaptimi, tai tas, bet kalbant apie požiūrį Briuselio, tai aš manau, kad jo nebuvo ministro. Taip. Tuo metu mes matome Gabrielių Landsbergį, patį nepopuliariausią ministrą Lietuvoje, kuris labai populiarus ir labai žinomas Briuselį ir ženkliai lenkia tą patį Gitaną Nausėdą. Mes turime Kaja Kallas, kuri dievinama Briuselyje, nu, sąlyginai, aš sakau. Nu, jinai valgo rusus pusryčiam, tai ten yra sudėtinga. Jo, tai ne tik Briuselyje, bet ir Lietuvoje tikriausiai, žinai, dėl to. Bet kiek aš klausiu estų kolegų, tai sako, nu, ne, jinai visiškai praradusi populiarumą savo šalyje. Tai yra toksai, tam krašte pranašu nebūsi, yra atvirkščiai. Supratau, tai, nu, gerai, tai tada šiek tiek ir, kadangi jau palėtėm tą populiarumą ir tas perspektyvas, tai ant kiek, ar yra kažkokių prielaidų, kad dabartinis mūsų užsienio reikalų ministras bandytų, asmeniškai nežinau, muštis į Europos komisarus? Tiesiog, kaip sakot, tos prielaidos jau kokius metus cirkuliuoja ir tas gandas, kad, nu, žmogus nori, nes, nu, kita vertus, būkime ir jo situacijai, jisai ministras, kad konservatoriai laimės spalio rinkimus ir vėl formuos vyriausybę, nu, nežinau, žinai, reikia būti labai didelis. Kas turi nutikti, ja?
kažkas turi nutikti, žinai. Žinoma, nieko net mesima, tos juodosios, baltosios gulbės, žinai, ir panašiai, jos gali nutikti, bet taip, toliau, į partijos pirmininkus jis nekandidatuoja. Tai kas, eilinis Seimo narys, jeigu daugumos nėra, nu, okei, ten užsienio reikalų komiteto pavaduotojas, kaip šitą iš nuo pozicijos, nu, ne, jis žmogus jaunas, 40 kažkiek, tai pilnas energijos, nu, vėl nusėsti ten Seime ir, nu, taip, jis ilgai dirbo, bet, nu, aš matau, kad, nu, žmogui norėtųsi daryti karjerą Briuselyje. Ir mes, kaip matome, jis jau Europos parlamentarus nenori. Nu, jisai buvo, apturėjo tą džiaugsmą sėdėti. Nu, ten yra komplikuota. Pati Europos parlamento nario postas ir pareigybės yra komplikuotas. Žinoma, jeigu tu jį paklausi, tai jie tenais pluša, vargsta ir taip toliau. Bet, nu, ten yra taip. Arba gali nieko nedaryti, gali kažką daryti ir gali daug daryti. Bet tas visas efektas to viso daug darimo, tai duok dievė po 5 metų, gal net po 10, po 2 kadencijos pasimatys. Nes šiaip, nu, ir tuo labiau vienas tai nepadarysi. Visados turi ieškoti koalicijos, draugų ir panašiai. Ir tada kažką daryti. Kas yra, nu, lėta. Mes kalbame apie tikriausiai lėčiausią procesą Europos Sąjungoje. Tai yra Europos parlamente. Nu, įsivaizduokite, jeigu jūs norite, kad kažkas tai būtų priimta, tada jūs surenka draugus, kad priimtų rezoliuciją, kuri paragintų Europos komisiją kažką padaryti. Tada praeina laiko, Europos komisija galbūt kažką padaro. Tada prasideda iš naujo ėjimas, dėrėjimasi su valstybėmis ir taip toliau, dar 2-3 balsavimai. Nu, vienu žodžiu, tai užtrunka. Tai užtrunka kelis metus, jeigu kažkas įvyktų, taip? Jo. O sugrįžtant prie Landsbergio ir komisijos, jo, teko matyti, kad kažkur tai kažkas tai užsiminė, gal Landsbergis būtų gerai į Baroso, jau, atsiprašau, ne Baroso, Borelio vietą, tai yra Europos Sąjungos diplomatijos vadova, bet aš manau, kad jis ir pats norėtų to, ir tai Lietuvai nebūtų blogai, tikrai, bet aš to neįsivaizduoju, kad jisai būtų į tą postą priimtas. Per didelis postas tokiai valstybei. Ir mes esam netų politinių pažiūrų. Mes esam netų politinių pažiūrų, tai vienas, antras galbūt tenais dėl šito, dėl dydžio ir panašiai, bet ne, ne tos politinės pažiūros. Paprasčiausiai per daug aštru, per daug, nu, pusryčiams valgom rusus, nu va, aš ką tik papusryčiavau. Gerai buvo, taip. Supratau, nu gerai, bet tai paraleliai mes turim ir labai sėkmingą dabartinį mūsų komisarą, kurio pažiūros galbūt šiek tiek nusaikesnės kažkuria prasme, nors jie dabar, kaip suprantu, yra žaliųjų šeimoje, kas yra labai, labai jokinga, tas mes žiūrint, žinant tą politinę organizaciją Lietuvoje ir kad jinai įsijungia į žaliųjų šeimą Europoje, žodžiu. Kokios yra galimybės ir vat, kaip yra vertinamas mūsų dabartinis komisaras? Jis, matyti, jau irgi norėtų būti rimtesnio komisaro vietoje. Uoj, čia daug kintamųjų, bet teoriškai galimybė yra tam tikra. Tai, kaip jinai galėtų atrodyti? Pirmiausia, aišku, mes turime deleguoti nuo valstybės jį, kas būtų jo pakankamai sudėtinga, nes Skvernelis šiuo metu turi žodžiu, daugumą Seime. O viskas slypi detalėse, tai visų pirma mes skaičiuojam. Tai yra birželio mėnesį, yra birželio 9, tai yra parlamento rinkimai. Tada Liepos pradžioje, birželio pabaigoje, man atrodo, renkasi Europos vadovų taryba, kuri renka naują komisarą ar komisarę, ar tą pačią, ar naują ir panašiai. Europos parlamentas Liepos irgi pradžioje renkasi ir prieš 5 metus jie būtent tada patvirtino komisijos pirmininkę ir nuo to laiko komisijos pirmininkė pradėjo kviesti kandidatus, nu, siūlykit valstybės kandidatus į mano komandą. Bet dabar yra problema, bent jau tokia yra sklando gandas, kad tai vat tokiu atveju konservatoriai vis dar būtų šitą valdantieji. Tada jie galėtų Liepą, Rugpjūtį pasiūlyti savo kandidatą, nežinau. Uh-huh. Tebūnė Landsbergis. Ar yra kažkokių kitų kandidatų, minčių, nežinau, garsų apie kažkokį kitą Tėvynės sąjungos kandidatą?
ar liberalų sąjūdžio, nežinau. Šiandien politiko perskaičiau, kad Kubilius, bet ten visiškai, man atrodo, iš tirščių būrta, Kubilius gali būti sankcijų komisaro. Visų pirma, tokio komisaro dar, man atrodo, nėra. Ne, ne tai, kad atrodo nėra, jo nėra. Bet antra, nu, bet toksai iš kavos tirščių būrimas, bet vis tiek tebūnie. Žinot, čia svarbiausia pradėti kalbėti, o po to jau viskas vystosi. Bet sugrįžtant prie mūsų to dienotvarkės, tai mes žiūrime, aha, jeigu taip, tada jo dar konservatoriai valdžioje, tada jiems reikia sutarti su prezidentu. Ir čia yra iššūkis. Čia jau priklausys, čia mes matome jau kažkokius, tai pavyzdžiui, derybas dėl ambasadų. Nu, bet mes turim pripažinti, kad šiek tiek santykiai matyt pagerėjo, nes mesgi žinom, kad nuo krašto apsaugos ministro procese 20 metais buvo ir Laurino Kasčiūno pavardė ir jinai nepraėjo prezidentūros. Dabar, matyt, galima tai drąsiai užsakyti, jinai nepraėjo prezidentūros ir ne tik dėl prezidento, bet ir dėl partnerių žodžių nuomonės. Dabar kažkaip pavyko susiderinti Tėvynės sąjungai su prezidentūra. Tai kažkoks poslinkis yra. Poslinkis buvo iki šitos savaitės, kol pranešėjo VSD komisija, nepaviešino savo išvadų. Ir mes dabar matome, kad konservatoriai išsitraukė beisbolo lazdas ir eina link Daukanto aikštės. Tai aš nemanau, kad šitą... Nes iš ties, pastarąsias porą savaičių santykiai gerėjo. Mes matome, kad kompromisas buvo pasiektas dėl ambasadorių. Mhm. Tai yra... Konservatoriai nusileido tiek dėl NATO ambasadorius kadencijos pratesimo, tiek dėl Lenkijos ambasadoriaus. Tai buvo einama po truputį į tą kompromisą, bet šį savaitę prieš velykinę nusiraminimo ramybės savaitę Lietuvoje atnešė kitą. Kitaip mes suprantam velykas, pagoniškai. Jo, mes pagoniškai. Tai va. Tai vėlgi, sugrįžtant prie to, mes tokiam atsiduriam tokiam neaiškiai būsenai. Bet yra kitas dalykas, apie kurį Briuselį kalba, kad Europos parlamentas Liepos mėnesį nepatvirtins komisijos pirmininkės ar pirmininko. Kodėl? Tai reiškia, kodėl jie nepatvirtins? Procedūriniai dalykai, dar kažkas tai, ar kažkas tai, kad eina gandas, kad jie tik tai rugsėjo mėnesį patvirtins. Ir kai patvirtins komisijos pirmininką, tik tada jisai galės kviesti kitus. O pas mus rugsėjo pirmą jau rinkimų kampanija, nes spalio mėnesį jau yra rinkimai. Tai iš esmės, praėjusiais metais komisija buvo galutinai ir pradėjo dirbti gruodžio pirmą. Tai reiškia, nuo Liepos mėnesio mes turim Liepą, Rugpjūtis, Rugsėjis, Spalis, Lapkritis, vos ne 5 mėnesius. Dabar, jeigu taip nusitems, ir taip truks komisijos visų kabineto sudarimas, jų tvirtinimas, nes bet kokie atveju kelis atmes komisarus, nu, čia šitie, aš vadinu Europos parlamento piktieji nykštukai, visada mėgsta kažką tai padaryti blogo komisijai. Šitą, tai mes gauname, kad... Vasaris. Ne, optimistiškai žiūrim sausį, bet net jeigu ir sausį, tai jau bus nauja vyriausybė. Tai, va, čia, kartą, tai čia atsiranda galimybė, žodžiu, dabartiniam mūsų komisarui sužibėti. Taip, jeigu išeina Skvernelis į koaliciją ir iš tiesų surenka padoriai balsų, aš manau, kodėlgi ne. Tuo labiau pažiūrėkite į Sinkevičių. Jis net važiuodavo kaip Grybauskaitė, nesakydavo, kokie jūs čia prezidentui ir vyriausybei, kokie jūs čia nevykėliai. Jisai negalėjo... Eurobiurokratiškai. Jo, bet Evaldai, jo situacija kitokia. Grybauskaitė tada siekė prezidentis posto. Sinkevičius per jaunas, tai jisai to keliu negalėjo nueiti. Prisiminkime, Andriukaitis irgi atvažiuodavo. Nu taip, bet čia kitokio plauko figūra jau. Nu, bet čia yra tokia tradicija buvo, kad jau jeigu atvažiuoji iš Briuselio, tai jau viską žinai. Nu, tai jau galima kritikuoti, aiškinti, kokie iš šio lietuvių esat, nu, ne tokie, kaip reiktų. Mhm. Tai vat, tai teoriškai galimybė yra. Žinoma, ten yra tokių keistų dalykų. Ot, pavyzdžiui, jeigu koalicijoje bus šitas valstiečių vadovas, aš manau, kad jisai irgi piktas žmogus, žinai. Išaugino tokį lyderį, tokį postą jam davė. Čia apie Ramūną. Taip, o jisai paėmė, vat, ir dėl gėjų išėjo, metės pjovė jam, išėjo pasižadavikas Saulių. Nu,
Čia asmeniškumai, manau, Na, visada egzistuoja. Kiek teko girdėti iš Sauliaus tiesiogiai, tai kad nu, jie niekaip neįsivaizduoja darbo su valstiečiais ir jie niekaip neįsivaizduoja darbo su Tėvynės sąjungos, žodžiu, kolegomis. Tai nežinau, bet aišku, gali būti matyti pakeisti nuomonę, kai bus reali galimybė. Tai vat, bet priklauso viskas po rinkimo rezultatų. Šiaip, jeigu apie juos kalbėti, tai jie truputį per anksti atsiskyrė, kad taptų gelbėtojais. Nu, jo, jeigu čia šitokį, nu, bet jie bando kitokį pozicionavimą, jie čia dabar kažkaip brandus profesionalai, žodžiu, negelbėtojai. Žalieji. Nu, taip, plus jie žalieji. Aš tarp kitko, čia toks klausimas. Saulius, kai Skarnelis, kai kalbėjom, pasakojo, kokie žalieji Europoje yra ne tik žali, bet ir už stiprią gynybą Europoje, žodžiu, ir visa kita. Kaip va pačiam, būnant arti visu, ar galima Europos žaliuosius įvardinti kaip vanagus, kurie, žodžiu, yra užtvirta Europos karinį stuburą ir panašiai. Kad jie yra proeuropietiški, eurofederalistai, tai taip. Dėl, čia daugiau, aš man atrodo, Skanelis kalbėjo apie Vokietijos tą koaliciją, kur yra žalieji, kur yra socdemai, kurie, nu, jeigu lyginė su socdemus vokiečių su žaliais, tai žalieji yra vanagai, taip. Ja, jeigu tu kalbi apie Europos partijas, pavyzdžiui, tą pačią Europos konservatoriai ir formatai, taip vadinami šitą kraštutinį dešinieji, tai jie yra ženkliai aštresni vanagai negu kokie žalieji ar tie patys Europos liaudės partija, tai yra konservatoriai. Tik tai tie, kad tie reformatai, man atrodo, visiškai nevaidina jokio vaidmens. Ar jie, kaip aš dabar atsidariau pasižiūrėt, man atrodo, kur čia jie? A, bendrai visai neblogai, lyginant panašiai kaip ID, žodžiu, šiek tiek mažiau pagal tai pausas. Jie kartu su ID eina ir jie gali būti, kad jie bus ID su konservatoriais, tai jis pasidalins trečią, ketvirtą pagal prognozes. Nu, tai nebent dar liberalai ta tarpė yra, tai turi kažkur tai kažkaip susidėlioti. Nes ten liberalai gali būti išmesti į penketuko pabaigą, man atrodo. Žalieji irgi, nu, prognozės tokios. Nes supratau. Lietuvoje, aš nežinau, kaip tai suveiks, bet vakarų Europoje, taip vadinamos kraštutinės dešinės augimas yra aiškus, mes matome visur. Pagal reitingus. Bet ar mes galim visus juos vadinti kraštutinę dešinę, tasme, kurie ten eina? Ar ten yra marga publika, tiesiog yra priklijuota bendra etiketė? Aš manau, kad iš esmės yra toks jo priklijuota, nes kraštutinė dešinė, nu, kai kurios partijos iš tiesų eina į tos pačius konservatorius, bet tai yra, nu, nu nes pavyzdžiui, neliberalūs konservatoriai yra. Nu, sunku, pavyzdžiui, Italijos premjerė lyginti su AFD lyderiais arba Marine Le Pen. Nu, šiek tiek kitos jo, pozicijos. Jo. Nu, tą patį palyginkit šitą Lenkų tvarką, teisę ir teisingumą su Le Pen. Nu, visiškai kažkas, visiškai kitka. Tai o kokie yra šansai, kad šita grupė, vat, sakykim taip, nu, pavadinkim tų dešiniųjų, tolesniųjų dešiniųjų, kad jie kažkaip sugebėtų susitart su Europos liaudės partija. Ar tai yra tiesiog neįmanoma? Čia tas toksai, apie ką visi kalba ir ką, visi, ir ką iš tos Europos liaudės partijos visi neigia. Nes Europos liaudės partija neigia tokius dalykus, taip? Oficialiai neigia, bet visi apie tai kalba, kad tai yra įmanoma, nes iš tiesų, nu, Europos liaudės partija prognozė laimės, žinoma, negaus balsų tiek, kiek dabar turi, bet nebus taip nukraujavusi kaip tie patys socialdemokratai, kaip žalieji, kaip liberalai. Jie gali juos prijungti kaip mažesniuosius brolius, tada, žinai, su mažesnysis broliais yra lengviau negu su beveik lygiais, kaip, nu, bet kaip mažesnysis, dabar dalinasi valdžia. Bet mažesnysis brolis gali būti ir labai reiklus, jeigu jisai suvokia savo kainą ir tarkim, mato, kad matys, kad taip pačiai Europos liaudės partijai, kitos alternatyvos yra dar sudėtingesnės. Tai jie, nu, tada, sakykime taip, atsiranda tas leverage'as pas juos jau pakankamai solidus. Atsiranda, bet bėda ta pas vadinamosius kraštutinius dešiniuosius, kad jie niekados nebuvo valdžioje.
o dirba ties tuo jau 20 metų, jeigu nedaugiau. Nu, kartais norisi nugalėti, tapti kažkuo tai. Ne tik tuo, kuris išeina į sceną, žinai, kai tuščia salė įveikia, tenai aiškina, kaip čia viskas blogai, kokia Europos Sąjunga blogai ir visi čia aplinkui blogi. Norisi ir, nu, realios valdžios, ypač po 20 metų. Nu, kadangi paminėjot tą žodžiu tokį vokalų į darbą, tai reikia paklausti. Yra toksai žavingas Lenkų europarlamentaras Dominikas Tarčinskis, ar kaip ten tiksliai pavardėjo? Žinot, apie ką kalbu? O, žinok, pagal veidą gal atpažinčiau, bet Nors nesu tas. pakankamai jaunas, žodžiu, Lenkijos politikas, dabar gaila, neturiu kaip tiksliai pasižiūrėti, žodžiu, bet jo, pabandysim paguglinti. Tai jisai labai, jo kalbos būna griausmingos apie tai, kaip Lenkija, žodžiu, kaip reiktų Europai lygiuotis į Lenkiją. Taip, Dominik Tarčinski, man atrodo. Tai čia ne vienintelis, pavyzdžiui, vengrai, kai iš Orbano partijos kalba irgi Jo, visados, visų pirma, kad tai yra Dominikas neigia. Tarčinski, taip, 5 metų, žodžiu, Neigia. pakankamai jaunas politikas. Tai va, tai. Jo, bet tai su Orbanu yra tokie reikalai, jisai yra Orbanas, o šitas yra iš Lenkijos PiSo, žodžiu, partijos. Teisės ir teisingumo. Jo, teisės ir teisingumo, taip pat aš jums jį ir persiunčiu, kad mes turėtume, va, atmečiau ištagį, galima pasižiūrėti, ar teko susidurti jums su šito žavingu kalbėtoju. Manau. Ai, nesupainiojau su kitu, nes kitą galbūt esu girdėjęs, bet ne, aš galvojau apie kitą, bet anyway. O tarp kitko, tie patys Lenkai, kokia jų yra, žodžiu, kas tenais dominuoja, žodžiu, kad niekas iš dešinės neateis, ten jau iš Lenkijos liberalai, žodžiu, ar kažkokių kalbų yra, kad galbūt ir nebus ten taip į vienus vartus, žodžiu, Europos parlamento rinkimai, nes kai žiūri statistiką Lenkijoje, tai ten, nu, šansų turi ir vieni, ir kiti, žodžiu, bet aišku, komisarai matyt, jau netaps iš teisės ir teisingumo. Komisarų neturėtų, mes žinom, koks tenais yra susipriešinimas Jo. toje Lenkijoje. O rinkimų rezultatai, nu, jo, tikrai pastaruoju metu nežiūrėjau Lenkijos prognozių, bet įsivaizduoju, yra tenais kaip ir prieš rinkimus 50-50 eina. Taip. Klausimas, ar spėjo nusivilti naująją valdžią, ar koks aktyvumas bus, nes, nu, aš suprantu, irgi Lenkai žmonės irgi turi savo sodybas ir panašiai, birželio pradžia, saulutė ir taip toliau išlėks, tuo labiau, kad, nu, jo, pas juos rinkimai kaip ir irgi, kiek suprantu, nesusijungia pas juos rinkimai, nors nesu tikras. Nu jo, Tai. tai ten matyt irgi panaši situacija. Gerai, tai tada šiek tiek pašnekėkim, čia pas mus gi visai, kai yra norinčių ir NATO užvaldyti, ir buvo čia tų kalbų ir apie mūsų buvusią prezidentę, ir dabar esamą premjerę, ir po to vat, atsirado kalbų apie Estijos, žodžiu, kandidatūrą, bet panašu, kad kas yra tokio tenais, sakykim taip, tam vakarų europiniam Amerikos formate, kad šito regiono politikai yra per daug, ta prasme. Ar žodžiu, kas ten tuose Nu, kuluaruose sklando? teisingai išsireiškėt, per daug. Vėl sugrįžtam prie tų pusryčių. Viskas tik, nu, okei, bet tai aš kaip suprantu, kandidatai iš rytų, sakykim taip, centrinės Europos, šiaurės, jiegi supranta žaidimo taisykles ir matyt, nu, galbūt net ir sutiktų save įstatyti tam tikrą frameworką. Manau, kad gal toj pačioj Lietuvoje ar visoj rytinėje dalyje tarp naujų narių nelabai aišku, kad iš esmės NATO generalinis sekretorius jis ir yra sekretorius. Tai yra sekretorė, tarkime, direktoriaus sekretorė, kuri paruošia dokumentus, padaro kopijas, visus susodina prie stalo ir atneša kavos. Visi kalba, derasi, jinai tik tai bando padėti jiems surasti šitą kompromisą. O nėra tai, kas ateina, kad direktorius
kaip mes įsivaizduojam, generalinis sekretorius, tai jau vadovas. Nu, kaip ir vadovas, bet jisai ateina ir sako, dabar surandam činais kompromisą, aš taip manau ir taip ne. Jisai tik padeda surasti. Tai čia vienas dalykas. Ir bet čia iš tos pusės žiūrint, Evaldai, iš tos pusės žiūrint, galbūt, aš dabar, aišku, tas man tokį juodą humorą pasakysiu, bet turint omeny, kad Dalios Grybauskaitės prezidentavimo metu, jei kažkaip tai jos aura sutapdavo su Donaldo Trumpo ir jie ten visai neblogai žiūrėdavo sinotraukų pradžioj, žodžiu, gal jinai ir gal jinai būtų, žodžiu, ir geras variantas jungiantis Europą su Amerika. Teoriškai taip, praktiškai. Neįmanoma. Aš manau, kad mūsų visi sąjungininkai iš Vilniaus 10 metų rašė tas ataskaitas į savo sostinės, kur rašė, kaip Grybauskaitė tvarko reikalus. Ir įsivaizduok, po tokių ataskaitų perskaitimų, tu norėtum, kad jinai ateitų NATO vadovė toks. Nu, supratau, supratau. Yra be šansų. Plus, kas, manau, pasitikėjimo nesuteikia vakariečiams apie rytiečius, tai yra mūsų retorika, kuri yra aštri ir taip toliau. Ir, nu, jie netiki, kad šita, po tokios retorikos kalas taps sekretorija, kuri nešios kavą, žinai, padės surasti kompromisą, o ne išeis vidurį derybų ir pasakys, vat, šitas iš Vengrijos yra lūzeris, žinai, ir visiškai gadina, žinai, Europos, ne Europos, NATO reikalus, žinai, ir reikia kažką daryti, gal išmetam jį iš NATO. Nu, jie bijo to. Supratau, o čia, tarp kitko, labai įdomi potėmė, nes, nu, buvo čia kitų kalbų, kad, nu, kaip čia reikėtų išmesti, koks mechanizmas. Ar tai yra kažkas daugiau negu pletkas, tokia galimybė teorinė, ar visgi čia tik pletkas? Aš net manyčiau, kad tai yra mažiau negu teorinė galimybė, nes tu... Nei procedūros nieko nėra. Nei precedento, nei procedūros. Sąjungos, jo, iš Europos Sąjungos mes turim precedentą Brexit šiokį tokį. Teoriškai netgi įstumus į kampą, kuo aš šiaip labai abejoju, kad kada nors Orbanas išeitų iš Europos Sąjungos. Nu, nesąmonė, aišku. Jo derybinė pozicija visados pasiekti ribą, tada pažiūrėti, ar galiu peržengti tą ribą. Jeigu peržengiu einu toliau, jeigu atsitrenkiu į sieną, tada nusileidžiu ir tai pristatau kaip mano laimėjimą. Tai... O NATO, kad kažkas tai tokio, nu... Šiaip NATO yra, nu, 32 net valstybės, ne 27. Žinoma, kompetencijos yra visai kitokios, bet... Nu... Ne, aš sakau, arba sugriūna, po vieną nesitraukia, trauksis visi. Supratau, tai kokie yra realų šansai pagrindinių kandidatų ir vat, jūsų nuomonė iš to, kas matosi, kaip keistusi, nu, nežinau, sakym taip, kažkoks tai NATO charakteris, jeigu būtų vienas ar kitas, kuris pretenduoja ir turi realius šansus. Mhm. Tai mes dabar turim du kandidatus, besitraukinti Niderlandų premjerą Rūtę, Marką Rūtę, ir Rumunijos prezidentą Ilonescu, aš bijau sumeluoti su pavardę. Tai iš esmės Rūtė jau praktiškai buvo pasodintas ant sosto, ir kai jau pamatė, kad Rūtė jau beveik karūną jam paruošta, tarkime taip, tada... Rumunai pradėjo savo kampaniją. Tada amerikiečiai ir kiti vakariečiai paleido tokią sunkią artileriją, kad jau surūtė viskas nuspręsta, ten jau beveik 20 narių ar kiek, žinai, pritarė jam, palaiko jį ir taip toliau, bet vis dėlto Rumunijos prezidentas, žinai, prieš porą savaičių, man atrodo, vis dėlto oficialiai pareiškė ir savo programą pateikė šitą iškėlę. Tai nežinau, kiek jokai, ne jokai šitą, bet rumunų žurnalistas man sakė, nu, mes čia, žinai, šiaip iškėlėm jį. Čia dėl to, kad Rūtė yra iš tų taupių visą laiką ir todėl, kad jisai visados prieš šengeną, žinai, pasisakė Rumuniją. Tai vat mes atkeršyti.
Kiek tai tiesos neįsivaizduoju, bet pagal bendrą situaciją, aš kiek kalbėjausi ir kiek, nu, visi sako, bus rūta. Tai reiškia, bus kažkoks, okei, negražiai skamba, kaulas numestas Rumunijai, Vengrijai, kuri prieštarauja. Koks tai galėtų būti kaulas? Tai gali būti kažkokios gynybos užsakymai, ginkluotė, dar kažkas, tai nežinau, mūsų pozicija labai atsargi, kiek suprantu, žinai, nenorima nei sakyti nei taip, nei ne, pasižiūrim, kas laimės, prie to prisijungsim. Ar klausimas, ar ten Lietuva ir Baltijos valstybės kažką iš to sugebės susidėrėti, nu, tarkim, aš nežinau, jau kaip ir ta rotacinė prieš lėktuvį nėra, bet, nu, mes turim pilnas spragų gynyboje, kurias reikėtų užkišti. Nežinau, kol kas aš nemačiau, išskyrus vienintelį reikalavimą, man atrodo, Landsbergio paviešinta, kad turės pristatyti, kaip bus ginamas rytų langas, kaip kažkas. Tai, nu, čia toksai labai platus dalykas, kuris tikriausiai bus diskusijos apie tai, bet čia... Nu, tai dabar čia Markas Rutė, įsivaizduokim, jeigu jis tampa naujojo NATO genseku, kaip atrodo NATO, kokia yra ta jo vizija ir... Nu, jeigu lyginant, tarkim, su dabartinė situacija. Jo mėgstamiausias posakis yra tie, kas turi vizijas, tam reikia kreiptis į ligoninę. Čia rimtai? Taip. Tai jis vizijos neturi, tikrai? Ne, jisai yra geras sekretorius dėl to. Dėl to jisai, man atrodo, labai tinkama. Aš tiesa, kaip... jį nagrinėjau čia tik tai pastaru, kai jisai tapo kandidatu, bet ką aš perskaičiau, tai yra, nu, idealus šeimos neturintis, darboholikas, paprastas, surandantis kompromisą nuo Trumpo iki visų kitų, tiesa, su Orbanu sugebėjo susitikti. Tai pagal visus tuos neoficialius NATO generalinio sekretoriaus reikalavimus, jisai kaip ir geriausiai atitinka. Rumunijos prezidentas, čia vėl mes susidurėm su tokia situacija, kad savam krašte pranašu nebūsiu. Aš paklausiau kelių žurnalistų, nu, jie taip išdėjo tą vargšą prezidentą, kad net nežinau. Tai taip, verta kartoti. Jo, tai taip reikia suprast, kad toliau, žodžiu, būtų diktuojamos ten Jungtinių Amerikos valstijų, Vokietijos ir Prancūzijos tas trendas kažkoks susitarimas, o NATO gensekas tai būtų tiesiog, kaip pats minėjot, tas sekretorė, žodžiu, kad ir kaip tai negražiai skambėtų. Lietuviškai verčiant. Mes esam lietuviškai, jo, čia lietuvių kalba yra truputį seksistinė. Taip, truputį seksistinė. Atėję po sovietinio šito dalyko, bet yra kaip yra, pagal funkcijas. Ar tai būtų, jo, tai būtų, bet taip ir yra, taip visą laiką turėjo būti, kad NATO viską diktuoja. Amerikiečiai, man tik tai vienas, vat, pavyzdžiui, aš matau dabar, nu, aš tai vadinu šitos administracijos margučių problema, jeigu taip mandagiai išsireikšti. Norėjot pasakyti, matėme, kiaušų neturėjimo problema, ja? Taip, mes matėme, kaip jie žaidė su turkais ir, nu, dėl švedų narystės, su vengrais, kaip dėl žaidė. Tai yra, nu, visiškai dabar amerikiečiai su vengrais vėl turi problemų. Nu, hebra, jūs stipriausi paėmat ir prispaudžiat. Nes dabar mes matome, kad kiekvieną kartą kyla kažkokie tai sunkumai, ypač su Turkija. Ir amerikiečiai, nu, praktiškai rūko kamputė ir nieko nesugeba padaryti. Jeigu anksčiau tenais, nu, mes prisimenam to Trumpo laišką, kuris nesilaikė šitą leksiką, parašė Erdoganui šitą ir tuo reikalai ten pajudėdavo vis dėlto. Ne, tai mes sulauksim šito, matyt, grįžimo labai galimai. Oi, kaip čia vaisu. Aš turiu omeny Briuselį. Dėl to. Bet sugrįžtam prie to. Ir mes matom, kad, nu, vengrai irgi prisisiauti. Nu, su tais pačiais švedais dabar su rūtė jiems netinka ir taip toliau. Jie ima pavyzdį iš turkų, žinai, nes turkai kiekvieną kartą viską užstabdo, sugeba pasiekti, ko jie nori, žinai, amerikiečiai tenais trep kojelę nesugeba padaryti. Čia buvo
Kai švedų narystė užstabdė tie patys vengrai, tai atvažiavo tas Sullivanas, nu, aš tai vadinu tą Putin Feršteirių, ar kaip jį tenais. Tai jisai ten pagrasino mūsų kantrybę neberybę ir ką, ir nieko. Kai Orbanas susitarė su švedais dėl lėktuvų tenais gripeno, man atrodo, pirkimo, tuo metu, žinai, ir pasakė, okei, okay, tada ir balsuosim. Ja, dabartinė administracija JAV mes suprantam jų tenais probleminis, tai esame, bet mes dar turim Makroną, kuris turi didelių ambicijų matyti išaugo savo prancūziško kiemo ribas ir dabar jau nori būti kažko daugiau. Nu, jis visą laiką atrodė išaugęs, norėjo išaugti, bandė vaizduoti, kad išaugęs, bet dabar jo pareiškimas, nu, skandalingas, gražu, žinai, čia nais vieni neigė, kiti sako, why not, bet jau. Žiūrim vieną, žinai, tada čia visi sako, kad vat, tas strateginis neapibrieštumas dabar, žinai, įmestas, kad vat, mes ėmė elgtis kaip Rusija, kad irgi tenais pažvangina brandoliniais ginklais, iš karto vakarai tenais išsigasta ir panašiai, tai dabar vakarai Makronas pažvangino, bet, nu, Putinas ir Kremlius pažįsta Makroną, man atrodo. Ir žinom, prie kokio stalo jį sodino, ne kaip Tucker Carlsoną. Ir kaip kiek telefoniniai pokalbiai trūko, ir prieš tai buvo, kaip jam sakoma, kad karo nebus, ir jisai buvo įtikėjęs, kad karo nebus. Ir mes prisimenam tą patį Sarkozy, kuris irgi turėjo napoleoniškų ambicijų, kaip jį išdūrė šitą su Gruzijos taikos 2008 metais, su to taikos susitarimu. Tai aš manau, kad rusai sėdi kamputyje juokis, bet tai nėra blogai, kad jisai pasakė šitą, ėmė tą diskusiją, jinai vystosi, viskas tvarkoja šitą, tai, bet čia visados su Makronu, gal net su prancūzais yra, vienas yra retorika, kitas yra praktiniai dalykai, tai kai mes matome, žinai, retorika, Libijos karas, tuoj padėsim šitą ir kuo baigėsi, be amerikiečių nieko nesugebam padaryti, ginkluotės, nesenas NATO smegenų mirtis mirė. Kas pasikeitė nuo to? Rusija tik tai. Putinui reikia dėkoti, kad NATO smegenys atgimė ir dabar išgyvena renesanso, ne dėl to, kad Makronas pasakė, kad NATO smegenys mirėsis. Taip, tai sukelia daug diskusijų, daug įvairių minčių, šito, viskas tvarkoja. Tai gražu, bet žinai, yra tas, kaip čia pasakius, tas viešasis kalbėjimas, gražios idėjos ir yra realus įgyvendinimas. Ir realus įgyvendinimas atsiduria į ką? Mes matome, kiek Prancūzija remia Ukrainą, mes matome, kad jie tik tai galbūt šiemet pasieks 2% savo gynybai. Mes matome, kad dabar Makronas išgyvena vos neblogiausios eilinį kartą laikus, kad jisai bus, jo partija bus sutriuškinta per Europos parlamento rinkimus, kad protestai ir riaušės kars nuo karto vyksta Prancūzijoje, tai, žinai, nu, toks, nėra blogai, kad jis pasakė. Toks optimistinis. Aš nesakau, kad jisai praleido progą patylėti. Ne, jisai gerai pasakė, bet aš toks, nu, aš mėgstu, žinai, tą kietą pagrindą, žinai, kad būtų, jeigu sakai, tai jau argumentuok, arba už tavęs turi stovėti kažkas, tai, o ne, ai, kodėlgi ne. Tai, o su Makronu, man atrodo, kodėlgi ne, toks tai yra. Jo, tai toks daug optimizmo neįkvėpintis epizodas gavosi apžvalga, tai jeigu taip rezumuojant, kas liečia Europos įtakingus postus, į mus žiūri, į regioną, kaip į tuos, kurie kelia problemas. Vis dėlto aš manyčiau, kad šitą kažkokį tai postą duos rytų Europai, tik tai dar neįsivaizduoju kokį. Ne, nu, bet tai kažką vis tiek. Tai komisarai vis tiek išsidalins kažkaip, tai, nu, tai privalės tą prasme. Bet gali būti tokį tą sumistifikuotą duoti gynybos komisarą, kuris neva tai bus vos ne dabartinio diplomatijos vadovo lygio.
Bet čia irgi dar to posto nėra. Tai čia mes visiškai Bet tai čia tiršius realiau, žiūrim. Jo, tai čia realiau, kad čia estai gautų ar visgi Nu, kalbama Sikorskis. A. Kalbama apie Sikorskis. Supratau. O mūsų šansai priklauso nuo kas bus, jeigu tas pats Sinkevičius, tai teoriškai irgi gali, jeigu ta pati, pavyzdžiui, Uršula lieka, tai jis gali būti visiškai šitas vicepirmininkas, kaip dabar Dombrovskis, nes jis rado kalbą. Į muštynės nesilenda, politinės muštynės nelenda, ideologijos iš esmės nelabai yra, išskyrus tos žalesis kursas, bla bla bla, kuris nu, niekam netrukdo per daug. Darbus atlieka, čia tą programą, tą žaliai kursą, jisai kas iš jo pusės buvo, jisai viską atliko, darbštus, nu, viskas su juo tvarkoja. Tai jisai galėtų ten, bet klausimas, ar kur jisai būtų. Kuris tas vicepirmininkas už ką atsakingas, gal vėl už tą patį žaliai kursą, gal ne, nežinau. O dėl jeigu kitas variantas, tai jisai būtų komisaras, irgi priklauso. Jeigu, tarkime, aš visiškai būriu ištiršiu, tarkime, jeigu būtų Landsbergis, aš manyčiau, jis gautų kokias lygias teisės arba Europos vertybės. Rimtai? Jo, nu, nes, nu, Nes kad... aš knysiu, aš būriu ištiršiu. Nu, mes turėsim progą šitą tamstą sugebėjimą patikrinti, tas ne už kalnų, žodžiu. Tai dokumentuojam, dedam, kaip sakoma, in the books ir po to bus proga aptarti. Tai va, gerai, Evaldai, tai smagu jūs matyti iš Briuselio. Ačiū, gražių jums švenčių. Jo, gražių švenčių ir jums, dėkui visiems, kurie žiūrėjot, ramiai ir šeimose atšveskit Velykas, aišku, dar mes iki Velykų jums parodysim kažką ir daugiau, ir iki kitų kartų.